Labą dieną, esu Donatas Brikas ir jeigu žiūrite šitą video, tikriausiai jūs nesate visai patenkintas gyvenimu. Nenoriu pasakyti, kad jūs esat labai nepatenkintas gyvenimu, bet jeigu šiandien esate viename taške, norite nueiti į kitą tašką. Pavyzdžiui, gal jūs norite sutvarkyti savo finansus, norite sutvarkyti santykių šeimoje, norite pagerinti savo karjerą, norite užsidirbti savo svajonių atostogoms ar pagerinti savo sveikatą. Ir dažnai žmonės, kada nori įvairiausių dalykų, kas pagerins jų gyvenimą, jie galvoja, kad jiems reikia tam tikrų įgūdžių, reikia tam tikros kompetencijos, reikia tam tikrų naujų resursų tam, kad gauti tai, ko jie nori. Bet turiu jums gerą žinę, jums reikia vieno vienintelio įgūdžio, nes visus kitus jūs turite, jums reikia būti savidisciplinuotiems. Ir kaip elgiasi daugelis žmonių, sugalvoja, aš noriu padaryti karjerą. Bet sako, aš karjerą padarysiu kažkada ateityje, kada įgausiu daugiau kompetencijos. Ir ką jie padaro, jie nusikelia į gražią salelę ir išeina neriboto laiko atostogų, kur atostogauja kada nors saloje. Ir viskas, ką jie ten veikia, tai užsiema pasiteisinimais. Aš neturiu kompetencijos, aš neturiu pinigų, aš neturiu sveikatos, aš neturiu reikiamų draugų ir panašiai ir panašiai. Ar galbūt pamatėte save, galbūt kalbu apie jūs, nenusiminkite. Visi mes esame pabuvę kada nors saloje. Visi mes ten karts nuo karto patostogaujame. Bet gera žinia ta, kad jūs galite gauti super įgūdį, savidisciplinos įgūdį. Jums nereikės išmokti nieko labai daug naujo. Jums tiesiog reikės save disciplinuoti tose srityse, kurio jums duoda rezultatą. Jeigu jūs norite sveikatos, jūs atrasite, kur jūs jaučiat malonumą, kada gerinat savo sveikatą. Jeigu jūs norite padaryti karjerą, jūs atrasite tas savo gyvenimo sritis, kur jūs jaučiat malonumą ir galite su malonumu save disciplinuoti ir pakilti karjeros aukštumon. Kaip visa tai vyks? Aš kviečiu jūs prisijungti prie 20 dienos dienos karjeros programos, kur kiekvieną vakarą mes susitiksime interneto erdvėje ir aš kartu su jumis darysiu užduotis, kurias jums duosiu. Mes darydami užduotis tikrai susimausim, mums ne viskas pavyks, mums bus sunku, bus lengva, mes patirsim daug malonumo, patirsim daug nusivylimų, bet mes surasim savo tikrą kelią ir žinosim, kur save disciplinuoti tam, kad pasiektume maksimalių rezultatų. Yra žmonių, kurie jau tai padarė. Jie tai darė, save disciplinavo karjeros srityje. Jūs galite rasti jų atsiliepimus karjera.savigdosmokykla.lt tinklapyje, kurie greičiau negu per savaitę pakeitė savo karjeros lygį ir pradėjo kopti laiptais. Jeigu jūs norite užkopti į savo gyvenimo viršūnę, kviečiu jūs prisijungti prie savidisciplinos programos, kuri beje yra paruošta pagal pasaulyje žinomo lyderystės guru Brian Tracy metodiką. Iki susitikimo savidisciplinos programoje, kuri beje prasidės birželio 2 dieną ir 21 dieną, nesvarbu koks oras, ar saulė, ar škvalai, mes ugdysime super įgūdį savidiscipliną. Iki susitikimo.